Sveiki, realistai, mes pradedam apžvalgą apie Kėdainių mineralį. Lietuvos mineralio čempionatas prasidėjo praėjusį savaitgalį Kėdainiuose. Kėdainiai neturėjo savo ralio, neatsimenu kiek, kokius 30 metų. Taigi šiandien ir trumpai apžvelgsim apie tai, kaip važiuoja mineralistai, kaip reikėtų važiuoti mineralį, nuo ko reikėtų pradėti lenktyniauti, kiek tai kainuoja. Ir ko tikėtis kitose etapuose, kaip visada tradiciškai, turbo ekspertas, Lietuvos ralio čempionas Giedrius Notkus su mumis. Labas Ramūnai, sveiki gyvi žiūrovai. Taigi, iš tikrųjų labai džiugu, kad vis nauja teritorija, ralis įžengia į naujus rajonus. Ir man labai smagu, kaip panevežėčiai, kad šalia Panevežio, 50 km atstumu, Kėdainiuose įvyko tokia graži šventė. Tai sveikinu organizatorius ir visus dalyvius. Sudalyvaus tokioj puikioj šventėj, o dalyvių buvo tikrai nemažai. 88 pradėjo, iš jų 9 svečiai lygtai. Tai mineralis tradiciškai turi nemažai dalyvių, nes tai yra pats paprasčiausias būdas pradėti tikrą ralisto karjerą. Bet prieš tai, kol mes pradėsim kalbėti apie ralį, noriu jūsus pakviesti prenumeruoti mūsų kanalą, prenumeruoti Giedriaus kanalą, jį rasite mūsų laidos aprašyme. Ir nepamirškite laikinti, komentuoti ir visą tai daryti. Aš dar netgi pasakyčiau, užduokite klausimų, galbūt ir kažkokių aktualių klausimų apie ralį, kaip pradėti ralį ar panašiai. Arba kaip baigt. Jo, tai mes pabandysim per sekančias apžvalgas, manau, čia ne paskutinė apžvalga mūsų, aptarti tai ir padiskutuoti, taip. Kaip tai padaryti. Taip, klauskite mūsų Facebook'e, klauskite YouTube'e, klauskite Giedriaus, YouTube'o kanale. Mes tikrai pasistengsime visus jūsų klausimus atsakyti, kaip galima išsamiau. Ir beje, jeigu turite kokių nors dėdžių arba tetų, kurie gamina kėdes, tai gal galite pasiūlyti sponsorių mūsų kėdėms, nes čia mūsų vienas mechanikas Arnoldas labai jas išjudina iš vietos. Jos visą laiką girgžda. Na, bet apie ralį. Taigi, pirmas etapas, Kėdainiai. Po daug metų, aš net neatsimenu, kada Kėdainiuose buvo ralis. Buvau sutikęs per ralį Turbą. Tai Edvinas Pagirskas. Jo. Tai jis yra kėdainiškis, labai jisai džiaugiasi to raliu, sakė, Notkau, žiūrėk, kaip aš padariau. Tai iš tikrųjų, tai jisai dar atsimena tos ralis, sakė, mes čia važiuodam, čia būdavo slalomai, čia aikštutė, čia kažkokie raliai vykdavo, bet aš pradėjęs 2004 metais savo karjerą, jau nebemačiau Kėdainių ralio, kaip ralio. Kalendorija, jo. Taigi, jis būdavo tik probrėkšmais, ten koks nors ralis aplink Lietuvą sustoja Kėdainiuose arba panašiai. Jo, tai ten daugiau slalomo kažkas tipo ir ten žvyrinio ralio ten nebuvo tikrai, kaip tu minėjai, kai 30 metų. Ką tu galvoji apie greičio ruožus? Kažkiek tai pamatėjai? Jo, pravažiau kelis greičio ruožus, iš tikrųjų įdomus greičio ruožai. Pora buvo vietų ten tokių, kur per tiesų galbūt per greitą, bet ir kalbėjau su vietiniais, tai nėra ten aplinkui labai to kažkokio spūdingo reljefo ir padaryti gerą greičio ruožą rasti yra labai sudėtinga, bent jau arti Kėdainių, nes visi greičio ruožai buvo pakankamai arti, praktiškai miesti kai kurie. Tai man tas labai patiko, kad nedideli pervažimai ir iš tikrųjų žiūrovai atvykti į greičio ruožą buvo visai patogu. Man stebėt, pavyzdžiui, pirmą, trečią labai patiko, nes tu praktiškai atsistojęs ant kalniuko, matai daugiau kaip pusę greičio ruožo. Labai retai net larčia, bet kuriam ralyje labai reta pamatyti du automobilius vienu metu, o ten matėsi, kaip vienas pravažiuoja, kitas jau važiuoja. Jo, ten tokia buvo, kaip, nežinau, kaip aikštė, kaip stadionas, šalimais, man atrodo, teka Nevėžis ir ten tokia pastatyta užtvara, kad nebėgtų vanduo. Senais laikais, sakė, ten užsemdavo tą pievą. Ir kaip ją atitvėrė, ten gavosi toks laukymė. Ir per tą laukymę vingiavo toks viražai visokie kelias. Ir tai matydavai, jeigu labai gerai sužiūrovas, gal matydavom ir startą. O mes jo, stavėjom, galėjai matyti. Jo, nuo finišo gal mažiau negu kilometras. Tai iš tikrųjų didelis matomumo laukas. Ir šiaip įdomu buvo stebėti, nes ten tokie greiti tie posūkiai keli, kur matosi, kiek didelius turi vairuotojas ir kiek jisai drąsiai gali važiuoti. Jo, iš tikrųjų buvo kariam per didelį tie daiktai ir šiek tiek už mūsų vienas iš Subaru įvažiavo į medžius. Labai gaila, kad jau pirmas greičio ruožas ir iš karto už mūsų nugarą. Na, aišku, ten
toks reikia paskaičiuoti, nes asfaltų ėjo kelias su žvyriniam padangom. Jo, nu, žvyriniam tai dar nu, taip, žinai, mineraliniam žvyriniam. Mineraliniam žvyriniam tai yra restauruotos padangos su tokio šaškinio žieminio ale senovinio Michelino protektorium, kuris ant asfalto buvo tokia atkarpa per kaimelį asfaltą, labai kaukė, čiuožė ir nestoja. Nestoja, tai va tas iššaukė, manau, ir viena iš priežasčių, kodėl įvyko ta avarija. Jo. Bet viskas laimingai, lempa, sparnas, bumperis. Ir truputį išgaščio. Jo, ir toliau bus viskas gerai. Ok, tai apie raliuką. Raliukas buvo 8 greičio ruožai, 4 iki pietų, 4 po pietų, labai kompaktiškas, geras, 27 km, kaip tik mini raliui. Mineralis tai yra žemiausia lyga Lietuvos raliuose, teisingai? Jo, jeigu įsivaizduotumėm taip, kas tai yra, tai yra A lyga arba larčas, sprintas ir mineralis. Tai čia toks piltuvėlio principas, kad daug dalyvių mineralė, mažiau sprinti ir larčia jau išsigrina jau tie... Elitas. Jo, nu, kaip čia, tie, kur turi daugiau pinigų, sakykime, galbūt ir greitesnius automobilius gali įsigyti. Bet pradėti startuoti, tai mineralis, manau, yra tobula. Tik tiek, kad dar visai neseniai leisdavo ir be lankų, dabar leidžia su kažkokiais pusiau lankais, bet, nu, žinai, šitam ralyje aš sakyčiau, kad reikėtų visų lankų, nes kai kur greičiai tai buvo žvėriškai dideli. Jo, iš tikrųjų, kaip atsirado mineralis, iš pradžių buvo tokios kaip mėgėjiškos varžybėlės ralio, bet vykdavo jos slalomo aikštelėse, ir principas panašus kaip ralis aplink Lietuvą. Greičio ruožai, tik tai slalomai. Jo, ir kažkuriais metais pabandė kažkuris organizatorius padaryti tą ralį ant žvyro. Ir kas atsitiko, kad visiems labai patiko ir visi masiškai pradėjo domėtis tuo mini raliu. Ir atėjus Giedriui Šileikiui, ralio komiteto pirmininkui, jisai iškart 2001 metais berods įvedė, kad privalomi nors minimalų saugumo elementai, tai yra rollbaras, kuris čia, nu sakykim, daugiau bent jau už tau, už galvos kažkoks yra lankas, ir privalomas sportinės sėdynės, sportiniai diržai. Tai gali būti pasibaigusia homologacija diržai. Ja, bet jo. Iš principo, kad tai turėtų būti sportiški diržai, kurie tave sulaikytų. Taip, kurie kažkada buvo naudojami FIOS homologacijos, pavyzdžiui, pas mus galima važiuoti su diržais, kurie yra galiojanti homologacija. Homologacija galioja 5 metus, bet po 5 metų juos galim perleisti mini ralio dalyviam ir jie gali toliau su jais važiuoti. Jo, ta prasme, homologacija yra tokia. Po 5 metų jinai baigėsi ir tu nebegali naudoti to diržo, nesvarbu, kad jis atrodo kaip naujas. Tiesiog tai daroma saugumui, nes medžiaga pavargsta ir taip toliau. Bet tokiuose mėgėjiškuose raliukuose, mini raliukuose, kur greičiai nėra dideli, nu tie diržai dar 100 metų gali gyvuoti, tai juos ir naudoja tie dalyviai. Aš kalbėjau dar su Giedriumi, tai jisai sakė taip, mes nenorime iš karto įvesti daug apribojimo ir link saugumo einame palaipsniui. Jo. Tai nes tai išbrangina sportą. Jo, nes šiemet jie įvedė dabar tokį dalyką, kad privalome nedegus kombinizonai homologuoti, batai, pirštinės, šalmai automatiškai jau visą laiką buvo. Tai žodžiu, nenori labai išbranginto sporto ir po truputį pritempė dalyvis prie saugumo reikalavimo, kad vis dėlto yra pavojingas sportas ir reikia saugiai važiuoti. Jo, bet sakau, kai kurios vietos buvo tikrai greitos ir aš manau, kad jau ateina laikas galbūt, nu, homologuoti galbūt ne, bet pilni lankai turėtų būti, mano nuomonė. Jo, dėl to tai nesiginčia. Jie bando biškai per kitą dalyką mažinti greitį tiesiosiuose, mažinti greičio ruožą, greitai ir stato gesinimo zonas, vadinamas šikanus. Jo, tai tie šikanai sumažina bendrą greičio ruožo greitį. Bet žinai, kai kurios atkarpos yra ačiū dievui ten tarp medžių. Jo. Ir aš pernai mačiau avariją kaip Pumo vartėsi. Ir tikrai, nu, ta tokia, kaip sakyt, avarija buvo ne iš lengvųjų. Bet ačiū dievui buvo nors tas rollbaras, ko seniau nebūdavo. Ir jisai, manau, tikrai išgelbėjo žmonių sveikatą. Taip. Ok, prie lenktynininkų. Berods 6 iš 8 greičių ruožų laimėjo praėjusių metų čempionas. Va, tas bičas. Tomas Žekonis su Evaldu Kvedariu.
kurie važiavo labai greitai. Jo, važiavo taip greitai, kad netgi kelis greičio ruožus įvežė Ramūnui Čapkauskai. Jo, ir Ramūnui turėtų būti labai neramu. Jo, nors jisai ir Ramūnas, bet... Bet girdėjau, kad pas jį buvo techninio problemo, į servisą jisai atvažiavo su galiniu išmuštu ratu. Tai kažką kliudė ar lūžo? Bandžiau jį pakalbinti, labai nenuotaikai buvo, tai trumpai pasakė labai didelės provežos ir kažkur tai atrėmiau. Vėlgi nauja važiuoklė, jis ten testuoja ją ir galbūt dar techniniai sprendimai kažkokie bus padaryti ir nežinau, ar čia tai susiję ar ne, bet žodžiu, nulūžo šakė. Nu, žinai, kaip su geru šokėju. Tai va, bet jisai susitvarkė, susivyrino ir po serviso vis dėlto startavo. Jo, atputė normaliai. Tai galų gale bendroje įskaitoje jis vienintelis buvo greitesnis už Tomą Žekonį. Visi kiti net ir svečiai buvo už nugaros, tai super respektas. Jo, tai abu važiuoja tarp kitos su Mitsubishi Lancer Evolution automobiliais. Na ir tavo Evolution. Ir vienas buvęs mano Evolution'as, būtent mum už nugaros matomas. Jo, tai va, su kuo ir sveikinam. Dar noriu pasidžiaugti labai dėl... Gerai, pagirkim dar Vilmantą padegimą su Selika. Jo. Senutė Selika, didžioji dalis mineralio dalyvių yra jaunesni negu ta Selika turbūt. Labai gražiai važiavo. Super gražiai. Jo, bet vis dėlto aš kaip ir truputį Vilmantas atėjo iš A lygas. Tai aš turiu tokių kabliukų Vilmantui, žinai, kad važiuok tą lygą į lenktyniauk. Aišku, tas automobilis netitinka galbūt A lygos top driverių, bet jisai history klasėje puikiai pritaptų. Tai, sakym, lenktynikas su nemaža jau A lygos patirtimi. Tai nežinau, ar norėčiau Vilmantas, kad važiuotų bent jau įskaitoj mineralio. Kaip svečias, labai gražu, labai puošto, bet nežinau, aš norėčiau, kad jaunimas daugiau auktų ir duotų motivacijos jiems. Yra tiesos tavo žodžiuose. Trečias, beje, Vaidas Karašauskas su BMW finišavo. Irgi visais ratais varomas. BMW kompaktas ir žinai, aš vakar žiūriu rezultatus. Žiūriu, o C4VD. Kaip čia 4VD su BMW kompaktu? Nebuvo tokių žinai. Aš jam prašiau, sakau, tu su keturiais varomais varai ir su dviem? Su keturiais, sako. Tai nu, žodžiu... Desivirino. jo. Ne, nu, tai jie tokie BMW 3-litriniai X-drive'ai. Matyti, iš to BMW jisai ten viskas susidėjęs ir lėkė, žinai. Tai tarp kito Martinas Samsonas turėjo, buvo pasigaminęs tokį automobilį. Buvo. Ir lėkdavo irgi X-drive sistema, tai jinai truputį tokie... Patikimumą atžvilgiu ne Mitsubishi'is, bet greit lėkt galėdavo. Ok. Ir tarp dviem ratais varomų automobilių irgi dar vienas džiaugsmelis mūsų komandai Nordis Racing Team. Kaip žinia, aš ralistas vyko jau ketvirtą sezoną. Ir mes išrinkom Ovidijų Vaštaką kaip nugalėtoją, kuris aplenkė 526 savo konkurentus. Ir tai buvo pirmos jo gyvenimo ralio lenktynės. Pasodino Mervyną Snitką, Martino Samsono šturmaną, patyrė šturmanas, gera komanda, puikus automobilis ir bam iš pirmų lenktynių pirma vieta tarp visų 2VD dalyvių. Nu, tai yra super fantastika. Tai žinok, aš irgi buvau labai nustebęs ir labai iš tikrųjų smagu, nes tame projekte truputį ir aš kažkiek tai dalyvau, prisidėjau prie to rinkimo kažkurio iš atrankų. Dviejose. Jo. Taigi, Ervinui prieis prie Ervino, sakau, kas čia per rezultatą, sakau, nesuprantu, kaip čia jūs lėkite. Sakau, gal tu su viena ranka pavairuoji jam biškį, žinai, sakau, padėti, sakau, ne, sakau, viskas gerai, bet geras pasirašymas, jie tikrai mačiau, storis dėdavo prieš šalį, ruošėsi daug, važiavo, treniravosi ir tas rezultatas vis dėlto pasiteisino ir duoda tikrai iš tikrųjų gerus vaisius. Jo, Vidijus, na, jisai, nu, neveltui laimėjo, viskas yra normalu, tik tie, kad labai jaudinosi, žiauriai jaudinosi bičias prieš pirmą greičio ruožą ir turėjo startuoti visiškai paskutinis prieš pats svečius. Tai aišku, kad kelias ne pats geriausias, nu, bet kai aš pamačiau po pirmo greičio ruožo, kad trejetukė tarp 2VD, supratau, kad rezultatas bus. Jo, ne, aš irgi stovėjau pirmame greičio ruože ir ten toks buvo nuo žvyro išvažiavimas į asfaltą. Tai tas automobilis toksai, žinai, tampasi, matosi, labai stengiasi, bet daro nervingai, daug klaidų, žinai. Tai toks, paskui jau po pertraukos buvo daug švelnesnis ir vienodesnis važiavimas ir užtikrintesnis. Tai matosi, susitvarkė jau su nervais ir jau viskas jam sekėsi neblogai.
Ok, tai ką dar mes galim pašnekėti? Pašnekėkim tada apie tai, kiek kainuoja važiuoti mineralyje, nes tai yra pirmas laiptelis iš, tarkim, slalomo žengti į ralio rinktinės. Jo, tai aš praėjau pro servizą, paklausiu keletos dalyvių, kiek jiems kainuoja ralis, pasirašymas raliui, automobilis kiek kainavo. Tai jeigu įdomu, galiu pradžiai paklausiu Kėdžiūtės, sakau, kiek tau kainuoja ralis. Jinai grubiai atsakė 550 eurų. Vienas ralis. Varžybos, jo. Tai, sakykime, jeigu jūs esate dviesi su šturmanu, susimėtė po 200-300 eurų ir galite važiuoti. Visa bėda, kad reikia prieš tai dar turėti kažkokį tai automobilį. Nebeužtenka to automobilio, kaip senais laikais, kur važinėjo gatvėj, atvažiuoti čia. Kaip tu pasakai su lakierkom. Jo, jo, jo. Tai dabar reikia jau turėti kažkokio saugumo elementus. Tai bent jau reikia turėti rollbarą. Ir tada galite išsimti sportinį pasą jau LAS federacijoje. Reikia turėti sėdynės ir diržus homologuotus arba buvusius homologuotus. Tai kaip pavyzdys, vienas dalyvis paminėjo, kad diržus nusipirko po 100 eurų, sėdynės nusipirko po 200 eurų dėvėtas, automobilį pirko už 500 eurų. Tai va čia jau kažkur apie 1-1-1-2. Tėtė pagamina apsaugą, sakė, tėtės klausiu, sakė, iš 100 eurų tilpau. Amortizatoriai standartiniai. Tai apranga pasiskolino iš kaimyną ir žodžiu... Už 1500 gali turėti mašiną. Jo. Tai tau tada lieka dar startinis 200 eurų. Padangos, kuris visi važiuoja restauruotam, kainuoja po 60 eurų, 65, tai apie 250. Bet jam užtektų dviem raliam, trim? Pradžiai, manau, užtektų, bet yra toks niuansas, kad ralį jas dažnai prakerti. Okay. Ir gali būti, kad jeigu prakirsi, neužteks, nes daug kas skundėsi, kad buvo akmenų ir atsirado padangose guzų. Tai, sakykime, galbūt šešių padangų užtektų dviem raliam. Taip, sakykime, nes reikia ir atsarginę ratą ir panašiai. Tai ta pirmatinis biudžetas turėtų biškį išaugti. Aišku, reikia šalmų, reikia aprangos, reikia batų ir pirštinių homologuotų. Nu tai tas kainuoja, sakykime, vienam vairuotojui apranga apie 100, plus šalmas, gali pasiskolinti, gali nusipirkti dėvėtą, tarp 300-500 eurų kažką galim sumastyti, tai daug maštė. Nu tai tarkim, vienam žmogui 500 eurų visą ekipiruotė. Kitam irgi 500, plus ten 1500 automobilis, nu tai grubiai 2,5 ir dar po 500 nusimatyti vienam važiavimui, vienam raliui. Ne, vienam raliui galbūt ne 500, kaip sakė Kėdžiūtė, 550, tai jeigu startinis padangos ir kūras ir dar nakvynė, sakym. Bet galėtų važiuoti vienos dienos ralis, gali nenakvoti, atvažiuoti iš ryto, susirašyti iki pietų trasą ir po pietų startuoti ralį. Taigi, tau realiai atsivežti automobilį, kainuoja dar plus kūras ir automobilio kūras. Tai... Nemaža dalis tų dalyvių patys ir atvažiuoja su tais automobiliais. Gali būti ir su tais pačiais grįžta namo, jeigu viskas laimingai baigėsi. Taip. Tai va. Tai aš taip primečiu, kad apie 2,5 tūkstančio automobilių apranga, plus kiekvienos varžybos nuo 5 iki 1000 eurų kažkur tai sudalyvavimas. Visai krikščioniškai. Jo, kaip pradėti ralį nuo nulio, tai iš tikrųjų labai manau, kad nebrango. Aišku, su metais, su laiku, su raliu, tu kažką nori truputį patobulinti automobiliai, kažką padaryti geriau, galbūt kažkokių amortizatorių norėsi. Tai po truputį tu augi ir po truputį tą automobilį investuoji. Bet jo, pirmat... kol baigi, taip kaip Giedrius, maždaug 100-150 tūkstančių per metus biudžetas. Jo, bet iš principo aš pats pradėjau panašiu principu, turėjau standartinį kadėtą, su kurio važiuodavau mėsti nelegalius dragus arba kažkokios tai slalomiukus ir su juo mes, kaip minėjau, su lakierkom su kolega išvarėm į ralį. Kanistras bagažiniai ir žodžiu, dankratas ir savo eiga. Gerai, tai va, žinot biudžetą, kaip pradėti lenktyniauti, aišku, į šitą biudžetą neįeina jūsų treniruotės. Kas tai yra treniruotės? Treniruotės tai nebūtinai testai, kai reikia užsidaryti kelio atkarpą ir drožti pilną jėgą. Svarbiausi testai yra stenogramos sudarimas ir jos teisingas surašymas, teisingas suskaitimas, suvokimas, ką tu ten rašai, skaitai ir taip toliau. Čia reikia investuoti jūsų labiausiai laiką.
Ir aišku, kažkokį trenerį, kuris galėtų jums padėti pasakyti, ar jūs teisingai tai darot. Bent jau susirasti kažkokį ralistą ar parašyti kažkam yra, kas gali ir jūs pamokinti iš tam tikrą mokestį, bent jau už kažkokios pagrindus Tikrai duoti. Didelė dalis tų ralistų, kurie važinėja larčia, sutiks, kad ir nemokamai, ir už labai labai simbolinį mokestį jūs pamokinti, bent jau vieną, dvi pamokas, kad jūs susiorientuotumėt. Garantuoju, kad taip yra. Tikrai taip. Ko dar nepaminėjom, kad reikalingos vairuotojo licenzijos. Tai reikėtų kreiptis į LASFą, LASF federaciją, Lietuvos automobilių sporto federaciją, kuri išduoda licenzijas. Tai mini rally licenzija, C licenzija vadinasi, jinai kainuoja tik tai 30 eurų. Visiem metam. Jo, plus draudimas apie 15 eurų ir medicinė pažyma, man atrodo, reikia. Jo, bet medicinė gali... pažyma... Praktiškai nieko nekainuoja. Nieko, jo. Simbolinį kažkokį. Tai vat, be to tikrai nelys nieks jums startuoti, bet įvykdžius šitos mažus dalykus. Jūs esat ralistas. Jau, galite Ir galite kovoti dėl Lietuvos mini ralio čempiono titulo kokioje nors SGC 47 klasėje. Ar kiek ten jų yra, nežinau. Jo, yra, aš kaip tik pasidomėjau vakar, yra pagrindinės, yra galbūt 6 klasės. SGC 1, SGC 2, SGC 3, SGC 4, tada OC 2 VD ir OC 4 VD. Nu, dar yra ten veterano klasės ir dar ten... Nu, tipo, mirusių žmonių klasė ir negimusių žmonių klasė. Ir svečių klasė, da, ir svečių, bet, klasė, bet svečiai nedalyvauja bendrame... Mineralio čempionate, bet jie dalyvauja... Va čia dar viena diskusija. Ar reikia svečiam dalyvauti, nes tarkim, bendros įskaitos nugalėtojas, Ramūnas ir Titas Čepkauskai, Kėdainių ralyje. Ar gerai, kad svečias, kaip tu manai, laimi bendrą įskaitą? Nors jis kaip ir ne mineralyje važiuoja, atvažiuoja vienas lenktynės, bet laimi. Tai čia toje vietoje yra nuskriaustas tik vienas žmogus, kuris būna mineralę laimėtas. Jo, bet aš irgi tą patį uždaviau klausimą vakar Giedriui Šileikiui. Jisai sako taip, bendros įskaitos absoliučios tokios kaip ir nėra. Pats organizatorius, jeigu nori, gali įsteigti, gali neįsteigti tą bendrą įskaitą. Tai kaip ir nieks iš minio ralio netema tų prizų, tik tais, kad yra papildomas prizas bendram laimėtojui. Tai gali būti ir svečiai, gali būti ir minio ralio nugalėtojas. Bet aš tai nebūčiau toks skeptiškas, kad čia nereikia tiems svečiam duoti tos bendros įskaitos taurės. Nu gražu, kad tu, nu, pirmą tai didina turbūt prestižą paties minio ralio, ir vilioja tuos svečius atvažiuoti, o kuo daugiau svečių, tų profesionalių, tikrų greitų ralistų, tuo įdomiau ir tiem mineralio dalyviam pasimatuot ir galų galę žiūrovam įdomiau matyti ir žiūrėti. Neslėpsiu ir aš, žinai, pravažiavo ten pirmas dešimtukas, paskui vis laiką jau važiuoja lėtesni lenktyninkai. Jo. Ir tu jau lauki kažko, kad jau pasibaigtų ir atvažiuoja svečiai iš galo paskutiniai. 80-as berods numeris buvo Ramūnas Čepkauskas ir vėl didelis greitis ir visi wow, tai vėl taip. Visiems žinai, sukyla emocijas vėl, žinai, nu tai kaip ir papušė ralį. Ir šitam ralį labai gerai gavosi, todėl kad svečiai pravažiuoja ir praktiškai iš karto vėl pradžioja greičiausiai mini ralio dalyviai antrą kartą. Mhm. Tai toks gaunasi vienas geras gabalas greitų. Nes tiek dalyvių, kad dalyviai pravažiavę du greičio ruožus, dar turi laukti startę, kol kiti pabaigs finišuoti, nes vos jie telpa į ratą, netgi jiem padaro regrupingą, kad jie truputį palauktų taip, kažkur taip, tai uždaram parke, jo, kad nereikėtų stovėti kažkur ten gatvės ir vėl startuoja. Tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad tiek dalyvių, vadinasi, eina mineralis teisinga linkme ir organizatoriam tik nuo to yra lengviau padaryti ralį, nes surenka daugiau dalyvių. Taip. Ką tu galvoji apie svečius tuos iš Estijos su N5-ais? Ar tau jie žinomi? Aš juos matau gal antrą kartą. Jie iš Dariaus Besėjočiaus namuojasi N5 proto automobilį. Tai nėra kažkokie labai super greiti lenktyninkai. Tai... Nu, nes gavo į kailius nuo Tomo Žekonio. Business drivers tokie. Tai jie netgi Estijoje man nėra girdėti. Tai manau, kad Darius pasiūlo jiem gerą dylą, nebrangiai, vat, aš klausiu Darius, 2,5 tūkstančio, atsiveži šalmą, aprangą, pirštinės, sėdi ir varai. Ir pravažiuoja visą mineralį. Jo, mineralį, jeigu tu esi
pasiturintis verslininkas, kodėl tu negali sau leisti va, tokios pramogos už 2,5 tūkstančiai. Ne? Ir tai labai kompaktiška, tarkim, jeigu tu esi verslininkas, kuris labai užsiėmęs, tai vienai dienai atvažiavai, bam, bam, pravažiavai, viskas laisvės. Jo, o adrenalino pasikrausi visai savaitėj. Taip, taip, taip. Tada, gerai, greiti, rally, greiti automobiliai mineralija, čia dar viena tema, nu, truputį iš kitos pusės. Ar gali važiuoti patys greičiausi automobiliai, nu, tarkim, vat, N5, R5 mineralija, mineralių įskaitoje? Taip pat aš irgi toks skeptiškas šiek tiek tuo dalyku, nes pats principas man mineralio yra, kad atėjo naujas žmogus su standartiniu automobiliu, Ir važiuoja standartinių automobilių klasėje ir jis lenktyniauja. Yra turbūt tos klasės OC arba Open vadinamas, kur galima su kažkokiais patobulinimais automobilį. Galbūt jau kažkas atėjo iš slalomo, jau biškiai ten kažką padaręs, kažkokį kolektorių uždėjęs, viskas gerai. Bet kai ateina A lygos automobilis, man jau truput biškiai iškreiptas vaizdas, nes sekvencinės dėžės ar kumštelinės dėžės, sportiniai kompai, amortizatoriai su bakeliais, tai jau super profesionalūs automobiliai, ir kurie tikrai puošto jau A lygą. Ir nežinau, toks dviejopas klausimas, bet irgi klausiau Giedrių Šileikį, ką jie galvoja apie tai. Jie taip pat nori, kad va, tie laimėtojai, kurie laimi rally, kad sekantį sezoną jai auktų ir eitų į kitą lygą ir duotų terpę tiem naujokam, kaip sakyti, dalyvauti ir aukti mineralyje ir kad tas piltuvėlis veiktų. Ir jo, jisai... bet čia diskusinis klausimas, nežinai, tarkim, jeigu aš, vat, nu, kaip pradeda rally važiuoti labai dažnu atveju žmonės, kurie jau gali tai sauliaisti, nu, tarkim, vat, Vladas Rikevičius, puikiausias to pavyzdys. Kaip tau pradėti važiuoti ralį? Tai tu, aišku, pradedi nuo mini ralio, kad suvoktum, ko tau reikia. Bet kadangi tu jau gali sau leisti daug, kodėl tau nepaim, pavyzdžiui, tarptautinės klasės iš karto automobilio, kad tu galėtum prie jo priprasti, su juo važiuoti, su juo mokytis, jau važiuoti ir į sekančią lygą. Why not? Laimėti tą mini ralį, tada važiuoti į ralį sprintą ir tada važiuoti į larčią. Nu, aš nemanau, kad čia labai blogai. Va čia diskusinis klausimas, jo, žinai. Viskas gerai, čia yra to daug nuomonio. Kam Vladui pirkti, tarkim, kažkokį tai kadetą, žinai, jo. Seną, jeigu tu gali iškart pirkti prie technikos, kuri nelūž, bus patikima ir konkurencinga. Ne, iš principo tos klasės ir yra padarytos, viskas gerai. Ir galvoju, kaip tai padaryti, kad tas būtent tu laimėjai tą sezoną su tą mašiną, būk, sakyk, malonas. Čioškį rally sprintą. Į aukštesnį lygį, jo. Okay, žinai, gal ir logiška. Taip, galbūt, žinai, nes... Bet žinai, žiūrėk, čia paties LASFO reikėtų iniciatyvos. Jie galėtų netgi steigti, tarkim, visi mini ralio čempionai, nu nes jie kiekviena klasė turi savo čempionas. Nėra bendros įskaitos. Jo. Jeigu tu esi Lietuvos mini ralio čempionas, tu gauni, pavyzdžiui, kelialapį į rally sprintą su, pavyzdžiui, 5% nuolaidą. Startiniams, kitam sezonui. Atrodo, ir tai tikrai paskatė. Nežinau, ar mini rally tas yra, bet žinau, kad yra sprintė padaryta taip, kad laimėjus sprintą, kitą metį, jeigu važiuoja į larčią, atrodo, startinis tau kainuoja tik tai 200 eurų. O šiaip kainuoja nuo klasės priklausomai, aš, pavyzdžiui, dabar sumokėjau 750 eurų larčią. Puiku. Ta prasme, va čia yra tas, kas gali skatinti žmonės važiuoti į aukštesnę lygą. Tai mini ralio organizatoriai. Darykit išvadas, come on. A, ir dar padarykit. Ralio komitetas irgi. Jo, ralio komitetas irgi. Ir dar vieną išvadą padarykit. Nu, prašau, maldauju. Sudeginkit tą puslapį savo. Baisu, baisu. Aš žinok, rezultatus bandžiau ralio metu pasižiūrėti, praradau viltį. Nu, ten yra absurdiškai, nu, net juokinga darosi. Dabar prasme, tiek graudu, kad net juokas ima. Dalyvių klausės per servizą susitikau, sakau, tai kelinti jūs esat jau po 4 greičio ruožo, tai nežinau, sako, dar antro greičio ruožo rezultatų nėra. O, arba jeigu rezultatus įmeta, tai įmes pagal numerį, koks tu atvažiavai rezultatą, o tu turi susirasti, pasiskaičiuoti, kurio rezultatas geriausias, nes jeigu ten vienas prastesnis, kitas blogesnis, jie neišrikiuoja. Jo, ta prasme... Pat paprasčiausias pavyzdys, pirma antra vietas, Tomas Žekonis ir Vilmantas Padegimas. Tai Tomas buvo pirmas startinis, Vilmantas 63.
Tai 63 startinis atvažiuoja, parodo antrą laiką, bet jis krolinį į patį galą, nes jis pagal savo startinį numerį turi savo rezultatą. Nu, come on. Žiauru, arba investuokite į puslapį. Neinvestuokite, sudeginkite, delete padarykite, delete, yes. Yes, viskas. Jo, arba kažkokia reikia, nu, seniau būdavo Rally Life puslapis ten ir tai geriau rodydavo rezultatus. Tai daug, yra daugybė alternatyvų, netgi mėgėjų kartingo turnyrai turi alternatyvas, kur yra onlineiniai puslapiai, nedaug investuojant, normalūs, veikiantys gerai, pilnai ir visam pasaulyje veikiantys. Net jeigu nežinot, galėsiu pasakyti paskui. Bet su visa pagarba tavo puslapio kūrėjams. Bet, tai ne, viskas dėl dokumentų, viskas gerai, galima atrasti, viskas tvarkoj, bet rezultatai tragedija. Jo, nedėkite ten rezultatų, nesiparinkite dėl to. Tai ką žinau, mes kaip ir viską apšnekėjom. Jo, dar nepaminėjom, kad šiame rally dalyvavo Tautvydas Narušis, po ilgos pertraukos grįžęs Subaru mylėtojas, bet kas keisčiausia, jis yra važiavęs Larče. Paskui po pertraukos važiavo sprintę, netgi laimėjęs sprintą yra čempionatą, gal netgi du kartus. Ir dabar vėl po pertraukos atvažiavo į mini ralį. Tai man toks keistas atvirkštinis jo piltuvėlio principas, žinai. Tai, bet kiek girdėjau, Tautvydas gaminasi Subaru automobilį jau greitą, gerą ir tobulą. Ir manau, kad čia šitas automobilis... Gal varys jau vėl į sprintą. Nu, tikiuosi, kad jis vėl kils į aukštesnį lygį, čia pasidarė tokia kaip treniruotė, nes Subaru, tas automobilis, su kuriais dabar dalyvavo, tai skirtas važiuoti kažkur tai slalomams ir mėgėjiškom varžybėlėm, tai nebuvo kažkoks super ruoštas, kažkokiais tai open dalykais. Tai, bet kas keišiausia, kad aš truputį šio tikėjausi... didesnio rezultato, galbūt net gerai organizatoriai tikėjosi, nes jam, kaip pats minėjai, davė jiems tarpą liktais startuojant prieš kitą automobilį. Dviejų. Jo, aš girdėjau, kad jiem davė tarpą 2 minutes prieš priekį startavusį automobilį, nu kas yra totaliai nelogiška. Jo, bet matyti, organizatorius labai tikėjęs, kad jis bus labai greitas ir jis pavis galbūt kažką tai važiuojant į priekį. Nu, ant 5 kilometrų, jo, tai bet, nebent, nežinau, Žigulį ir tai nepavyko. Bet aš paskaičiau rezultatus, Ovidijus Vaštakas, vos jo neaplenkė, pralašė nuo jo tik tai 0,7 sekundės. Turint omeny, kad tai absoliučiai skirtingi automobiliai, nekalbant apie patirtį pačių lenktynininkų. Tai va, tai tas, jo, Tautvydui reikia truputį pasitreniruoti, ko mes jam ir linkime, ir lauksime pasirodant su naujo automobiliu. Ir Larčas prasideda šį savaitgalį. Taip. 83 dalyviai jau užsiregistravo. Oi, bus dušna. Jau už 2 dienų išvažiuojame į Lazdijus, tai bus prie Lenkijos sienos. Antrą kartą vyksta šitas ralis, pernai vyko pirmą kartą tas ralis vyko. Greičio ruožai buvo pernai praktiškai visiškai nauji, buvo viena atkarpėlė tik tais iš Druskininkų ralio kažkas tai važiuota, bet kalbėjau su organizatoriais. Tai šiemet vėl rado jie naujų greičio ruožų, vėl bus ralis pakeistas, atversas, arbūt kažkas iš kitos pusės ir žodžiu, vėl atvažiuojame kaip į naują ralį. Ir bus labai įdomu žiūrėti, nes mano 100 eurų dega ir tavo. Man, tarp kitko, po mūsų laidos rašė komentaruose, Giedriu sako, tiek to tas 100 eurų, minkstau, sako. Žiūrėk, bus įdomu, nes Vaidotas Žala važiuoja, ar ne? Taip. Tai bus labai įdomus ralis. Beje, aš netyčia pamačiau, Vaidotas Paškevičius, Visagino ralyje jisai važiavo su kuo? Su mergaitė. Ona Jansonaitė. O dabar važiuoja spėk su kuo? Su Kazickaitė, ne? Taip, kas atitiko Vaido, tai ieško panos? Jisai man dar... Ar į Dakarą rašė, ratus pakilnos? Bet nežinau, yra tokių lenktyninkų, kuriem reikia būtinai važiuoti su mergaitė. Nežinau, kas tai yra, bet jis man dar rašė. Girdė, sako, o kaip tu galvoji, kaip Slaboševičiūtė, žinai? Taigi Vaidotas, jisai... Vaidotai... Kas jisai, tau? Sakau, kodėl tau reikia? Nu, žinai, sako, juos kruopštesnis, atsakingesnis, mažiau sveria, sako.
Jis iš tos pusės žiūri. Kai baigsis eteris, aš tavo pasakysiu apie vieną veikėją, kuris važiavo su moteriu. Bet čia ne eterį. Tai va, tai žiūrėkit savaitgalį į Lazdijus, varykit į Lazdijus, bus labai įdomu. Žada šulyje gerą orą. Tai bus daug dulkių ir daug įdomumo. Ką dar galime pasakyti apie važiuotojus? Ar yra dar kažkas tai, į ką reikėtų atkreipti dėmesį? Taip, bet kokie atveju Vladas Jurkevičius, taip pat Rokas Stepanavičius ir Dėdas Radišauskas. Su R5? Su R5. Yra vienas lenktynininkas, mačiau, iš Lenkijos, bet nežinau, koks jo greitis, tai negaliu kažką pakomentuoti apie jį. Bet irgi R5, tai R5 bus 5,5 mašinos. Nes Vaidotas važiuoja su R5, bet užsiregistravęs su Proto, tai dabar taip, visi spėlioja. Tai tada 6,5, jeigu 6,5, bet ta viena pagerinta, nu, tai 6,5 mašinas. Taip, jo. Ir dar 7 ar 8 N5 klasės mašinytės. Bet tai ten su pliusais dar nemažai bus, ar ne? Tai 2 su pliusais, 3 yra ir be pliusų labai greitos, tai Deividas Gezevičius, Giedrius Firantas ir naujoji žvaigždė, broliai Buividai. Buividai, jo, iš jų labai daug tikimės. Tai vat, ir aišku, ir kiti nelėti lenktynikai, bet jiem dar reikia tą įrodyti. Taip pat ir nepamirškime Mitsubishi, to pačio Vaidoto Paškevičiaus, Marius Vėgelį, Ramūnas Šepkauskas. Nepamiršk, Vaidotai, kad Kamilė Visaginė važiavo ralyje lygiai 100 metrų. Tai jeigu sugėsi, tikrai ne Kamilė kalta. Tikrai ne, tikrai ne. Ir nepamirškim Martino Samsono su BMW, bet kokiu atveju tai bus automobilis, kurį verta žiūrėti. Ok, jis aišku nepretenduoja nugalėtojus, todėl kad tai yra dviem ratais varoma mašina, bet tai kaip jis važiuoja, na, tai puošia šitą ralį. Kalbėjau su Mindaugu Varža, dar toks niuansas, klausiu, ar važiuos jūsų automobiliai šiame ralyje. Tai sakė, Egonas nevažiuoja, nes už savaitės jie turi Suomijoje varžybas. Ruošiasi Suomijai, buvo mintis, kad Martyną Samsoną įsodinti į varžos Hyundai. Varžos Hyundai, bet kadangi Visagine Hyundai praputė tarpinę, ten gal pakaito variklis, žodžiu, nemažai reikalų, jie nespės to automobilio pakelti ir dėl Samsoną nematysime 4WD automobilyje, ko labai iš tikrųjų norėčiau. Tai va, tai susitiksim savaitgalį Lazdijuose. Dar kartą primenu, pasirašykite, prenumeruokite mūsų kanalą. Jeigu jūs žiauriai geras fanas, paspauskite ačiū ir paukokite mums ant kėdžių, kurias Arnoldas mūsų sugadino. Nepamirškit komentuoti, klauskit mūsų visokių klausimų. Nepažadu, kad į visus atsakysim, bet į daugumą galbūt. Bet jo, jeigu bus rimti ir dėmesio verti klausimai, tikrai pabandysim pasistengti jums tai atsakyti, kuo išsamiau. Čiau. Ate.